El curta mano boña. El curta mano boña. Ir aš tai polios noriu, o volios nematyti. Čia pasakė, Dievo nėra, o mano gyvenimas kaip vonia. Nu, į mūsų išspyrė su vonia iš troleibus, o ką aš galiu pasakyti? Tu, blek, mažiau pizdyk tam. Čia guli, blek, atsigūlus, na, kai kažkai buvo praeitis čia. Ne pizdyk čia. Ha ha ha!